aš noriu Jums pristatyti Liną Ignatavičiūtę, Gariūnų turgavietės prekiautojų profesinės sąjungos pirmininkė. Labas vakaras, ponė Lina. Labas vakaras. Nes aš labai džiaugiuosi, kad vienas dalykas, du dalykai, kad Jūs ginatės ten. Iš tikrųjų varomi Šimašiaus ir jo to Karolio Žukausko, tokio, nežinau, samdinio, nuo dar vis Šimašiaus ar jau Benkunsko atakuojami ir laužomas ir uždarinėjamas jūsų turtas. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs ginatės ir kad jūs susiorganizavote profesinę sąjungą. Aš labai sveikinu šitą dalyką. Bet jūs man papasakokit, kas ten vyksta, nes aš dalinausi, daug mano kolegų dalinosi jūsų įrašą iš tų susidūrimų su miesto valdžia, kuri atrodo nusprendusi visiškai nesiderėti ir apstatyti Gariūnus parduotuvėmis vienas dalykas tinklinėmis, o kitas dalykas, na, stumti jūs iš darbo vietos. Nu ką, galiu pasakyti, buvo jie atvykę pas mus derėtis, nu ką derėtis, nederėtis, tiesiog pasakyti, neždinkitės ir viskas. Tai po to parašė viešai, kad gariūniečiai, jūs būkit ramus, jūsų niekas negriaus. Kitą dieną palaukus, kada visi išeis iš darbo, tai buvo didelė, sakė, pajėgos užpulti iš visų pusių, buvo reidai pastatyti ir laužama ir greunama. Tai daugiau palapinės yra sulaužytos, netgi supjaustytos. Tai, ką jie sako, kad ten kelios tik palapinės, tai nėra tiesa. Ten yra vis dėlto lauko prekyba ir šiuo metu mano duomenimis nukentėjo 25 darbo vietos. Darbo vietos, sakau, nes tai nėra vienos mens, tai yra šeimos. Ten yra daug garbaus amžiaus. Jūs pamatytumėte, atbėgo ir anūkai sakyti, kur mano močiutės daiktai. Pati močiutė ten su lazdele atėjo, ten daug garbaus amžiaus žmonių. Ir jie visi paniko, iš tikrųjų daugam ir sveikatos sutriko. Dabar per tą vat laiką bandė ten kažkur grupuotis, kažkur dėtis. Ačiū Dievui, su administracija radom labai fainą sprendimą kol kas. Ir juos patalpino į vieną vietą. Tai netgi naudodamės eterį norėčiau paprašyti, kad palaikytumėt tuos žmonės ir atvyktumėte apsipirkti. Nes žmonėms reikia, jūs įsivaizduokit, jie stovėjo po stogu, šiuo metu jiems reikia pirktis palapinės iš savo lėšų. Viskas sugriauta, užplombuota. Tai, kad pasakė ir mes dar kelis kartus klausėm, iki kurios vietos buvo parodytas vienas stulpas, nuėjo iki sekančio stulpo. Ten yra labai daug tokių nesutapimų. Ir visam tam procese yra labai žiūri daug nesutapimų. Man iš vis kyla labai daug klausimų ties visais tais jų projektais, sprendimais ir visom tvarkom. Tai, kad čia viešai sako, kad nėra sutartis. Sutartis vienašališkai, mano nuomonė, buvo nutraukta. Ir niekas ten nesėdo į derybas nei su Jurgenos administracija, nei su tais, kurie papuolė po jų buldozerį. O žiūrėkite, kaip jūs suprantate, kas vyksta? Ar iš viso yra nuspręsta, kad Gariūnų nebelieka, kad visų tų smulkių verslininkų vietoje atsidurs, bus Lidlai, Maksimos, nežinau kas ten. Čia ir didelė, nes niekas neduoda informacijos detalios. Ir savivaldybė neduoda. O jūs mėginot, aš supratau, bet jūs mėginot, kas čia konkrečiai dabar veikia, nes daugiausia tų patyčių ir džiaugsmo yra pas Karolį Žukauską, kuris yra tiesiog parankinis Šimašiaus. Ir jisai liktai nueinančiai komandai priklauso. Bet jūs mėginot, pavyzdžiui, su ponu Benkunsku kalbėtis? Tai kad jis netvyko. Čia ne politinis, sakė, klausimas. Jam nesišneka, nebuvo bendravimo. Ta prasme, darbo vietos miesto merui neįdomios. Taip išeina taip.
Sakykit dabar, kaip ten įvyko su tuo turtu? Jūs man sakėte, kai mes šnekėjomės telefonu, kad turtas yra tų žmonių, kurių palapinės buvo greunamas, tai yra prekės. Yra užplombuotos ir jie turėsia per 3 mėnesius įrodinėti, kad tai yra jų ir tik tai tada jiems atiduos. Kitaip jos bus sunaikintos. O kaip jie iš jūsų buvo reikalaujama, kaip čia reikės įrodyti? Nežinau. Aš nelabai suprantu, ar antstoliai neturėjo įspėti, jeigu jis ateina pas tave blokuoti tavo turto. Tiesiog ateina, užplombuoja ir viskas. Nu, čia reiktų išsiaiškinti, aš turėčiau jums tokį klausimą, kokiom sąlygom ir kokiam statuse ten, sakykime, tos palapinės ar prekybos vietos stovi, ar jos yra nuomojamos iš kažkokios tai UAB, kaip ten yra įteisintas tas, sakykime, ir tų prekių buvimas ir pačių prekeivių buvimas, čia tą reikia aiškintis, čia mes taip šiandien tą klausimą neatsakysim, ko gero. Be abejo, tai tas vietas iš tikrųjų nuomavo. Jeigu paimt lauko prekybą, tai yra ploteliai, ne, tu susimoki už dieną ir pasistatai ir prekiauji. Paviljonai jau pastovis, tai tokiu būdu, kai tai yra ten prekiauti, pažiūrėjau, ateina šeštadienį, sekmadienį į savo įprastą vietą. Mhm. Aišku. Dabar žiūrėkite, dar vienas dalykas, kadangi jūs įkūrėt profsąjungą, o mes labai gerai atsimenam, kas buvo, kad būtent iš Gariūnų liktai atėjo žmonės tada 2008 metais prie Seimo. Naktinė mokesčių reforma. Jeigu jūs toliau būtusit išstumėmi, kiek ten yra žmonių ryšto gintis? Iš tikrųjų, ryšto yra daug. Ypač tie, kurie visi paliesti ir... Gal jūs šiek tiek arčiau prie... Jo, mes trukinėję garsas, tai būkit gera arčiau to aparato. Nes ryšys pas jūs nėra labai geras. Ryšto yra daug ginti savo... Kažkaip tai mums trukinėja. Ryšto yra daug. Girdit mane? Interneto greitis ir lėtas. Daug ryšto yra. Daug ryšto. Tai žiūrėkite, Lina, gal mes nesikankinam dėl to ryšio, mes labai iš tikrųjų ačiū, kad prisijungėte, ačiū, kad jūs ginatės ir laikykit, būkit, ta prasme, mes įdėsim tos video būtinai į kanalą, kaip ten jūs stumdė ir grumdė. Ir laikykitės ir informuokite mus, mes padėsime jums išviešinti tai, kas ten vyksta. Toliau. Tikrai, aš suteiksiu visas informacijas ir stebėsiu ir... Supratau, Lina, žinokit, mes vos girdim. Nu, to kelio mes neturim. Taip. Suprantu. Ačiū, kad prisijungėt labai dėl ryšio. Mes tikrai turėtumėm pasišnekėti daugiau, bet tas ryšio trikdžiai yra labai, labai didžiuliai. Ačiū, kad buvo čia. Sėkmės jums. Gerai, dabar, nes ten ta istorija... Gerai, bet vat, gal čia yra geriausias dalykas, kai kitą kartą mes jūsų lauksim studijoje su naujienom ir su šitais dalykais visais. Ačiū labai, Lina. Dabar, kas man, iš tikrųjų, visi matė, tas tokias šokinėjimas, tiesiog ir džiaugsmas, kuris dėl to, kas vyksta, kad ten laužoma, kad ten gadinama, kad ten nesusitarta, tai buvo būtent iš nueinančios komandos. Lygtai. Bet jeigu Benkunskas... Ten tie Karolio Žukausko reportažai, tai su tokia panieka tiem žmonėm, kurie ten turi darbo vietas, tiesiog atviros patyčios. Atviros patyčios iš žmonių, atviros patyčios iš sakykime, samdytos apsaugos tarnybos, kuri bandė tenai aiškintis, kokiu pagrindu čia vyksta tie visi grevimo darbai, tai tiesiog, toks atviras cinizmas ir tiek. Ir
Kitas dalykas, aš nežinau, kiek jūs, man pasirodė ir aš jau viešai kreipiausi ir į VSD, nes čia, kai šitaip elgiamasi, kada mes iš tikrųjų turim labai nestabilę saugumo situaciją, kada žmonės yra šitaip marginalizuojami, šitaip stumiami, jie iš tikrųjų, čia va toksai, kartais būna to cancel arba išbraukimo tos kultūros reiškinių, kada imamasi kokios nors docentės mažylės arba OPTV televizijos, kada jinai ten vadinama iš LRT portalo, ten visokiais šlikščiais žodžiais, bet kai, čia yra nukreipta į žmonės, iš kurių atiminėjama duona kasdieninė. Ir kai šitaip yra elgiamasi, čia yra visuomenės skaldimas, čia yra visuomenės ir valdžios supriešinimas maksimalus. Ir tų patyčios valstybės vardu, mano supratimu, yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir elementarus nesiskaitimas, nes, sakykime, nu, ta schema, pagal kurią veikia Vilniaus administracija, galima įsivaizduoti iš pasakojimų, iš tų reportažų, kad, sakykime, na, visą Gariūnų turgavietę valdo kažkokia viena įmonė. Ir iš tos įmonės žmonės namuojasi prekybos vietas, čia ką iš dalies patvirtino ir mūsų pašnekovė. Ir dabar, kai paaiškėjo, kad tų prekybos vietų viso labo buvo 25, kurias, nu, paliestos šiai dienai fiksuota. 25 prekybos vietas. Tai dabar, jeigu savivaldybė iš tikrųjų norėjo išspręsti klausimą, na, be konflikto, nesukelt konflikto, nesukeltų tos įtampos, tai jie ką, jie maždaug Karolio Žukausko argumentai, ir jis išsako administracijos nuomonę. Na, mes kreipėmės į tą įmonę, kuri valdo Gariūnus, ir čia jau kas vyksta tenai viduje, jau ne mūsų problema. Tai, na, toks požiūris maždaug, kad, na, po to nors ir tvanas, ar riaušės, ar dar kažkas, ar provokacijos kažkokios. Tai jeigu viso labo 25 prekybos vietos, tai a, sunku susitikti su tais 25 žmonėm ir tiesiog, pakomentuoti situaciją, paaiškinti, jeigu iš tikrųjų savivaldybė jaučiasi stipriai ir jie yra teisūs, nu, tai susitikti su tais 25 žmonėm. Pakviesk juos, nu, pagaliau nevažiuok pa juos, pakviesk juos pas save, jeigu jie ateina, paaiškink problemą. Nu, čia ar čia jau per žemą bendrauti su Karoliu Žukausku, iš tai, kaip jis elgiasi, tai aš suprantu, kad nu jam ne onaras bendrauti su tai žmonėm, kurie stovi ir prekiauja. Čia yra kur kas blogiau. Greta viso to yra, vat, sakoma, nu žiūrėkit, mes tik tai tiek nugriovėm, bet greta yra sakoma, bet pasižiūrėkit, jiegi mokesčių nemoko, jiegi dar to nedaro. Mes nežinom, ar jie moka mokesčius, ar ne. Nu, bet tai čia nesavivaldybės klausimas. Tai jeigu jie nemoka mokesčių, tai jeigu mokesčių inspekcija ateina ir patikrina. Nors ten, vat, sakykime, aš irgi sekiau tą diskusiją Facebook'e, ten rašė ir viena prekiautoja, ir kita prekiautoja, sako, palaukit, ar reiškia, aš nemoku mokesčių, pasimė, kortelėm atsiskaitimai vyksta. Nu, taip. tai apie ką kalba? Ir toksai, ir iš to galima daryti išvadą, kad, nu, tokia prielaida. Kad kadangi yra vienašališkai nutrauktos sutartys dėl visos, po visą teritoriją, visa žemė yra atšauktos sutartys, po visą, kaip man sakė vadovas nu, šitos visos įmonės, na, gal aš irgi labo, gal tokį gandą girdėjau, bet, ja, bet nu, tai taip sunku tą įsivaizduoti. Jisai taip sakė, kad nu, žemės tarnyba iš vienašališkai nutraukė. Tai mes čia matome tik tai pačią pradžią procesą. Tada pačią pradžią. Taip. Tada čia kaip sakė rusų karo strategai, žvalgyba mūšių.